Ekspertai pataria. Laida Ekspertai pataria pristato Kauno technologijos universitetas. Sveiki, radijo klausytojai, sveiki ir tie, kurie įsijungėte vaizdo transliaciją. Su jumis sveikinuosi aš, Darius Matas, laida Ekspertai pataria. Lietuvos moksleivių tikslių ir gamtos mokslų pasiekimai gerokai prastesni nei pasaulio valstybių vidurkis. Patys šalies moksleiviai juos vertina kaip sunkius, sausus ir neįdomius. Viena iš priežasčių trūksta praktiškumo bei supratimo, kaip tikslieji dalykai gali būti pritaikomi kasdienėme gyvenime. Kaip sudominti vaikus tiksliaisiais mokslais dar mokyklos suole? Apie tai šiandien laidoje mes plačiau kalbėsime. Mano pašnekovas Kauno technologijos universiteto inžinerijos licėjaus direktorius Dainius Žvirdauskas. Sveiki. Sveiki. Kodėl apskritai universitetas turėtų būti suinteresuotas tuo, kaip mokykloje yra dėstomi tikslieji ir gamtos mokslai? Na, visų pirma, valstybė turėtų būti suinteresuota ir universitetas kaip jau pasekmė. Ir pagrindinis tikslas – universitetas nori turėti gabesnius studentus, motivuotus, žinančius, ko nori ir taip toliau, bet galutinis tikslas, kaip yra, žinot, kam gaminamas grąžtas? Jis tam, kad gręžti skylę. Tai, kad nepasimestų pagrindinė idėja, tie žmonės, kurie įgyja technologijos, baigė technologinius mokslus, inžinerijos specialybės, jie kažkada tai kuria. Jie kuria produktus, kuriuos vėliau parduoda ar Lietuvos rinkoje, ar kitur, ir taip gerinamas žmonių gyvenimas, taip mūsų gyvenimo, reiškia, kokybė gerėja, ir valstybė, kurdama kažkokį produktą, jį gali realizuoti tiek vietiniai rinkoje, tiek užsienyje, ir tai yra modernu, tai yra nauja, ir man dažnai mokiniam netgi sakau, va, žiūrėkit, gatvė, važiuoja automobiliai. Maždaug Lietuvoje kas antras yra vokiškas. Nu, kada bus lietuviškas? Aš tokia svajonė, aišku, keista. Bet universitetas, manau, turi, nu, vienas dalykas yra tokia kaip ir sistema. Universitetas kiekvienas suinteresuotas, kad turėtų daugiau studentų. Tai čia tokios tiesioginės dėstytojai turi daugiau darbo, bet kitas dalykas, tada verslas ieško specialistų. Ir dabar, na, praėjus tiek jau ir laiko ir visi susivokė, tiek pramonininkų konfederacija, tiek inžinerinės pramonės asociacija, tiek pati švietimo sistema, tiek bendrojo lavinimo, tiek aukštojo mokslo, jie suprato, kad tik bendradarbiavimo dėka galima pasiekti tų aukštų rezultatų. Tai čia, žinokit, galima įsiplėsti nuo epizodo A, B ir C ir taip toliau. Tai, manau, tas procesas vyksta, kaip jį padaryti efektyviu, na, padiskutuokim. Jūs tai paminėjote lietuviškus automobilius, aš galvoju, kad moksleivis, sėdėdamas suole ir galvodamas apie inžineriją, vargu ar gali įsivaizduoti, kad vieną dieną, pavyzdžiui, taps lietuviško automobilio išradėjo arba gamyklos įkūrėjų. Visai kitaip tos darbus įsivaizduoja. Na, matot, viskas prasideda turbūt nuo svajonės, o mokiniai tikrai turi, na, netgi yra, diskutavom, Kaune kaip tik vyksta mokymai, Kaunas pasirašė ir bendradarbiauja su Rishon de Lizionu, viena iš Izraelio miestų, kur bandome dirbti ugdydami gabius vaikus, kuriame gabių vaikų ugdymo programą, ir apie ten yra kalba, tiesiog sakoma, netgi analizuojama, kad mokiniai, kuomet ateina į mokyklą, dar pradinėme ugdyme, ir jeigu vykdoma įvairūs testavimai, jų IQ būna vienoks, vėliau pasimokę mokykloj ilgiau, jų IQ krenta. Ir ar tai būna dėl to, ar pati sistema, ar galbūt kažką šeimose nepadaro, bet tai yra tokia kaip konstanta. Kaip padaryti kartu mokyklai, šeimai, galbūt universitetui, verslui, kad tas susidomėjimas ir sakykime, motivacija siekti tam tikro rezultato, siekti mokslų, nekristų. Aišku, čia psichologai man pasakytų, tai susiję greičiausiai su raida asmenybės, tai yra paauglystės laiko, tarpis, tai yra jaunystė ir taip toliau, bet toj vietoj, manau, galima dirbti. Štai partneriai iš Izraelio ir universitetai ir kiti netgi žiūri, kas vyksta iki mokyklinėme ugdyme, darželiuose. Tai labai įdomu yra ir pakankamai nearti dirvonai, kaip tą dalyką padaryti. Bet aš, žinokit, vis tiek esu optimistas, galų gale šitą idėją, kurią palaikė universitetas ir Kauno miesto savivaldybė,
Jį gimė mūsų mokykloje, tai buvo pirmasis inžinerijos licėjus, gal ateityje, na, matysim, kaip čia mums seksis. Tai ir buvo tikslas, kad atkreipti dėmesį į tai, kad nuo mažumės mokiniai galėtų domėtis technologijomis labiau konceptualizuotai, labiau profesionaliai. Žiūrėk, Lietuva turi sporto mokyklas, dailės mokyklas, muzikos mokyklas. Mes žiūrime šiandien, va, Euroviziją, žiūrim visi, aš net nebijoju, kad jauno vaikino, merginos sąmonė arba dar pirmokėlio galvoja ir žiūri Euroviziją ir mato, kad dainininkai dainuoja, reiškia, dainuoja ir kaip jiem visi ploja, kaip tai populiaru. Aš tai matyčiau tokią, turiu svajonę, gal kažkada bus tokia techno Eurovizija, gal bus inžinerijos Eurovizija, kur savo produktus, šou, pristatymus ir išradimus pateikinės būtent panašiom formate ir išradėjai, kūrybingi žmonės. O dabar, žinot, neišeina vien vieno dalyko, žinių nepakanka, kad sukurti kažką tai. Reikia labai, na, komandinio darbo, reikia gebėjimo dirbti komandoje, reikia informacijos žinių iš įvairių dalykų ir turėti be abejo priemonės prie jų prieiti. Tai va, tokių yra čia pamąstymų ir gerų darbų. Kągi, mokykloje yra pradžia, dedami pamatai ir jau tada moksleiviai vienaip arba kitaip išmanantis įvairius dalykus atkeliauja į universitetą. Lietuvių moksleivių pasiekimai matematikos kitose srityse yra žymiai prastesni negu jų bendramžių Europoje kitose pasaulinėse valstybėse. Moksleivių paklausė moksleivių, kodėl taip yra, jiems neįdomu, atrodo, niekada to nepritaikiusiu, ką man reikalingos tos lygčių sistemos, apskritai šiais laikais yra internetas, viską, ką reikia, rasi ten ir taip toliau ir taip toliau. Kaip sudominti mokslais? Juk matematika, na, vis tiek yra tie dalykai, kuriuos tu turi išmokti, jų negali apversti ir, na, vietoj matematikos spektaklio padaryti. Tai taip, tai teisingai kalbat, na, yra įvairių Lietuvoje patirčių, galbūt daugiau kalbėčiau apie mūsų mokyklą, pas mus privaloma yra inžinerijos pamoka, kur mokiniai yra pasirenkami inžinerijos dalykai, lygiai taip pat džiugu, kad ta kryptim dirba ir VGTU inžinerijos licėjus Vilniuje, mes bendradarbiaujam, dalinamės informaciją, tai tarkime, labai populiarus projektai yra įvairius architektūriniai statiniai, jų projektavimas, aprašomoji dalis, apskaičiavimas įvairių objektų, kaip jie turėtų atrodyti, kaip jie, reiškia, kaip projektas, brėžinys ir kaip realybėje galėtų atrodyti maketas. Jeigu mokintis matematikos, tai jie galėtų analizuoti įvairius objektus, įvairius nestandartines figūras, apskaičiuoti jų plotą, ieškoti jų pritaikymo ir taip toliau. Ir tai vyksta jau nuo mažumės. Ir vaikai, na, aišku, netolygus yra pasiekimai, bet jeigu mes pažiūrėtume inžinerijos pačių projektų pristatymą prieš 4 metus, kada mes pradėjom šios darbus, ir dabar, tai žinokit, kaip dangus ir žemė, yra mūsų mokinių eksponatai, eksponuojam ir universitete, ir tarptautinėje erdvėje, ir vėlgi mokiniai bendradarbiauja su partneriais iš kitų šalių, mokytojai iš kitų šalių, tai daroma ir Erasmus projektų rėmose, ir darome tiesiogiai su mokyklomis, tai toj vietoj, na, arba tas, ką mes turime tokią turim jau fragmentus, bet norime pakankamai aukšto lygio, universitetinio lygio mokykloje turėti tą mokyklinį fablabą. Tai kaip tik vyksta europinio projekto realizavimo etapas ir mes galėsime bendradarbiauti netgi su universitetais, mokyklomis, kurios turi panašią įrangą, panašius specialistus ir tokias galimybės, ką mums suteikia Kauno miesto savivaldybė ir universitetas, Kauno technologijos universitetas. Tai aš žinokit, tie pateiksiu vieną pavyzdį. Bandėm mokinius tam tikrų būdų segreguoti pagal jų mokymosi vidurkį. Ir ką mes atradom, kad tie vaikai, kurie labai kūrybingi, domisi, daug studijuoja, kokių yra realių objektų, kuriuos galima būtų padaryti, jie nebūtinai matematikoje būdavo 10-ukininkai. Jie papuolė netgi tą žemesnį rangą pagal savo matematinius gebėjimus, bet kuomet jie padaro inžinerijos projektus arba pritaikė idėjas teorinės praktikoje, tai, na, tiesiog gražu žiūrėti. Mes dažnai kalbame aukštajame moksle apie verslo ir mokslo bendradarbiavimą, partnerystę ir kad, na, šios dvi sritys jos turi eiti kojo kojon kartu. Ar verslas gali prisidėti ir prie tiksliųjų gamtos mokslų populiarinimo, jų geresnio dėstymo, išmokymo ir mokykloje?
Tai be abejo, aš manau, jau tas vyksta, jis ne tai, kad gali, jis jau prisideda. Na, yra netgi firmos daro mokyklėlės įvairias, įtraukia vaikus, ypatingas dabar, ypatinga paklausa yra, tarkim, programuotojų, tiek Vilniuje, tiek Kaune, tiek kitose miestuose. Jie savo netgi sektorius, centrus edukacinius turi ir ten vyksta mokymai, vėliau atranka, yra įvairūs turai ir tie nugalėtojai iš karto žino, kad jie gauna darbą ir pakankamai solidų atlyginimą. Kaip pradedančiam mūsų, tarkim, mokykla jau ketvirti metai organizuojam privalomas inžinerinės praktikas. Ir labai, va, pavyzdžiui, šitas pavyzdys tiek universiteto pagalba, tiek pačių įvairių inovatyvių kompanijų pagalba vyksta užsiėmimai, parodoma reali veikla firmose ir mokiniai turi galimybę nueiti, pamatyti, kas ten kaip vyksta. Ir žinot, jaunam žmogui visų pirma turi būti labai įdomu, patraukiančiai, bet paskui, jeigu paklausia, kokiegi čia alga, koks atlyginimas, tai realiai yra būtent Kauno technologijos universiteto. O moksleiviai jau tokius klausimus kelia, taip, kiek aš gausiu atlyginimo? Taip, ne iš karto. Jie pakankamai kultūringi, santūrus, bet o kokia čia alga? Ir kada aš, jie žinokit, labai kitas iki būna, aišku, gal ne visi, bet nemaža dalis motivuoti. Ir kaip sužino, kad jau trečio kurso Kauno technologijos universiteto, arba antro netgi kurso Kauno technologijos universiteto studentas jau turi darbą, jau turi savarankiškas pajamas, jis gali atskirais epizodais nebūtinai bendrabutį gyventi, jis gali nuomotis gali būti ir gali derinti studijas ir darbą inovatyvioje firmoje ir universiteto absolventai, alumnai yra pakankamai turi aukštus pasiekimus, jų atstovai dirba ir žemėse firmose ir taip toliau, bet aš aišku, čia turbūt sėdžiu dėl to, kad tą mokyklinę realybę papasakočiau, tai galim tęsti toliau. Mokykloje, ko gero, daug labai įtakos turi ir mokytojas. Jeigu mokytojas geba uždegti moksleivį, jį motivuoti, sudominti arba dalyką pateikti kažkaip įdomiau, dėti daugiau pastangų, kad tikėtina, kad ir moksleiviai susidomės to plačiau. Ar visi pedagogai tai turi tą gislelę, tą nežinau, ugnelę kyje? Na, aš toj vietoj labai galbūčiau optimistas ir pagirčiau valstybės mastu, kad pati STEM mokslo idėja, jinai buvo jau prieš kokius 4-5 metus pradėjo tą idėją tuometinis ministras profesorius Dainius Pavalkis. Jinai, kas džiugu tai, kad kiek čia tų politinių valdžių besikeistų, vis tiek ta idėja buvo tesiama, buvo darbai daromi realūs savivaldybėse, tarkim Kaune yra ta mokslo sala, aš jau sakau yra, nes nebijoju, kad bus čia už... Jau pakeliui. Na, jinai yra, žinokit, prie mūsų mero, tai jau jisai pasakė, kad bus, tai visi suprantam, kad jau yra. Tai ta sala ir jos būtent atsiradimas to mokslo centro ir jisai kūriamas bendradarbiaujant su mokslininkais, su Kauno technologijos universiteto mokslininkais, su mokyklų atstovais. Ir jeigu grįžti prie mokytojo, tai visų pirma buvo Lietuvoje ne viena iniciatyva, buvo pedagoginės studijos, persikvalifikavimo, buvo studijos, kur galima jauni specialistai ypatingai skatinami, buvo tiksliųjų mokslų, gamtos mokslų mokytojų, reiškia pritraukimas, buvo ir jos renkuosi mokytis programa, investuok Lietuvoje programos, toliau labai populiarėja, kad mokytojas įgytų antrą specialybę, turėtų tarkim matematiką, informatiką, chemiją, biologiją ir toj vietoj valstybės mastu ta politika yra teisinga, gal jie kažkiek reikėtų akceleruoti. Kitas dalykas, labai grįžčiau aš kaip vadovas, labai svarbu tas organizacinis modelis, kokiosgi sąlygos, su kiek vaikų konkrečiai dirba mokytojas. Mes siekiame, kad inžinerijos pamoka, pačią inžinerijos pamoką dėsto ne vienas mokytojas, nėra atskiro inžinerijos mokytojo, bet tuo pat metu, tarkim, grupiai ten 4 gimnazijos klasėm vyksta pamoka inžinerijos ir tą dalyką dėsto besikeisdami 6, 7, 8 ar 9 mokytojai. Priklausomai nuo turinio, tematikos, ką jie sugeba geriau dėstyti. Jeigu tai informatikas dėsto į tam tikrą temų ciklą, jeigu tai yra kaip matematikos mokytoja, tai pritaikymai, na, įvairius objektus matuoja, kaip ten tikimybių teorija. Būtent atsiranda tas aspektas ne
kad nesakytų, kad čia kam ta teorija, kur aš ją pritaikysiu. Būtent kalbama realiai, kur tai veikia gyvenime ir kur tai galima padaryti, ir tas žinias pritaikydami, darydami, mokiniai gali konkrečiai realizuoti savo inžinerijos projekte. Tai paminėjau, sąlygos, laboratorijos, mokinių skaičius klasėje, galbūt pagalbininkai, kažkokie laboranto buvimas, kito specialisto, arba pavyzdžiui, jeigu daro inžinerijos projektą, nepakanka vieno žmogaus arba vieno mokto žinių, be abejo visagalis Google'as, YouTube'as ir taip toliau, bet ateina 3-4 mokytojai. Elektronikos sistemų mokytojas, fizikos mokytojas, biologijos mokytojas, mokytojas ateina, aš pagal savo pas mus mokytoja biologijos. Tai ir jis gali tada galvoti, ką jisai padarys, kur jo ta idėja nukrypsta ir ką jisai padaro ir kaip jisai labai svarbu, ką ir kalbėjo verslininkai, kad dažnai seniau tai buvo, manau, ta situacija keičiasi, kad daug tų paskirų žmonių su specifinėmis žiniomis, jie kaip yra vertybė, bet dar didesnė vertybė, jos suburti į komandą kartu. Tai mes mokinius mokinome nuo pirmos klasės viešo kalbėjimo, viešai pristatyti. Idėja yra puiki, galbūt yra komandos darbas arba dviejų ir jie tą idėją patys geriausi darbai pristatomi, prieš didelę minę, pavyzdžiui, ne kiekvienas žurnalistas turbūt ar kitas žmogus prieš minę penktokų pakalbėtų, kad sukaustyti jų dėmesį. Jie tai mokomi nuo mokyklos suolo, šalia to. Jūs paminėjote mokslo salos projektą. Viena iš šio funkcijų taip pat bus ir mokslo populiarinimas, viena tokių gal didesnių funkcijų. Kaip tai gali prisidėti prie to mokslo populiarinimo, tarkim, tarp moksleivių? Labai konkrečiai. Tai yra, tarkim, jeigu mes mūsų mokykla ir bendruomenė važinėja, esam visą Europą ir buvom Eurikos mokslo parke ir Kopernike ir AHA centre Estijoje ir Barcelonoje ir kitur ir Olandijoje pavieniai mokytojai buvo, žiūrėjo, kas ten yra. Tai tos praktikos yra įvairios, tai ši mokslo sala kuriama atsižvelgiant ir aišku ieškant savo tam tikro konceptualaus modelio. Tai yra mokslas ir realiai yra praktinės laboratorijos, kur vaikai, sakykime, gal ne visos mokyklos gali turėti tam tikros specifinės įrangos, o tenai pagal atskirą grafiką gali ateiti ir dirbti. Tarkim, mūsų mokykla gimnazistų antros gimnazijos klasės mokiniai kiekvieną penktadienį turi galimybę naudotis patalpomis esančiomis Kauno technologijos universitete. Ir tai ne mūsų vienintelis pavyzdys, tai ir KTU gimnazija ir sudaromas grafikas kitoms mokykloms ateiti, kur kartu su mokytojais, dėstytojai parodo jų specialistai atlikti realius praktinius darbus. Arba net pats aš kaip vadovų asociacijos prezidentas kitas iki ir patalkinu, kaip galėtų inžinerinių specialybių specialistai nuvažiuoti į mokyklas, pristatyti, sudominti kažkiek tai. Nes šiaip gamtos ir tiksliai mokslai iš mokinio reikalavo šiek tiek padidintos koncentracijos. Tai yra, nėra taip paprastai. Reikia tam susikaupimo, reikia įdirbio darbo, bet kuomet jie pamato tam tikrų praktinių, realių tokių pavyzdžių ir sėkmės istorijų, tai tikrai juos patraukia prie to. Yra skaičiuojama Europos komisijos duomenimis, jau po metų Europoje numatoma 16 milijonų vietų, darbo vietų, kurios bus laisvos, būtent gamtos, inžinerijos, tiksliųjų dalykų srityse. Ar mes galime sakyti, kad kiekvienas gali tokioje srityje ir dirbti, tobulėti, įgyti tokią profesiją? Ar tikrai ta inžinerija, gamtos, tiksliai mokslai visiems moksleiviams bus įkandami? Na, žinot, kaip taip jau nebūkime populistai, visur ir tiek kompanijos, tiek verslas, tiek ir mokslo institucijos, jie nori motyvuoto žmogaus, norinčio ten dirbti, atradusio, ieškančio, kūrybingo, kuris nori būti, turi tam tikro perfekcionizmo, nori būti geras, nori būti tobulas, tai be abejo visi nori gerų specialistų, jie nori, kad mažiau reikėtų investuoti į jų parengimą, nori, kad būtų jie beieškantis. Tai aišku, jeigu mes teiksim tiesiogiai, aš dažnai sakau, kad inžinerija tai tiesiogiai į jūsų gerbuvis. Tai jeigu jūs pasirenkat šią kryptį savo gyvenime, gal kai kuriais etapais ir bus sunku, bet jūsų gerbuvis, jūsų įdomus darbas, jūsų pajamos, netgi reikia ir apie tai kalbėti, apie ekonominę tam tikrą būklę, arba galimybę save realizuoti kaip jaunam žmogui ir perspektyva yra garantuota.
garantuota, o žmogus, žinot, kartais tenka išgirsti ir tokių, kad kam čia nuo mokyklos suolo, dar tegul vaikai pabūna vaikais, gal tegul, kam mes čia dabar juos grūdam. Ir tos, taip sunku. Ir taip sunku, ką čia mes juos luošiname, vat formalų švietimas luošina, būtinai juos ten nuvesti neformalų, pabūna tegul būreliuose ir pabūna turistais, pabūna, viso to be abejo reikia. Ir net nekalbu, bet jeigu matai, kad mokiniai ateina ir nori žaisti šachmatais, ir tu mokykla neturi tinkamo specialisto, reiškia, sudominti tam dalykui, nu tai kas kalta? Sistema truputėlį, reiškia, reikėtų organizacinį modelį pagalvoti, arba jeigu yra poreikis mokytis programavimo pagrindų pradiniai mokyklai, viskas, reikia dirbti. Tarkime, mes turim puikų, nuostabų mokytoją, bet jis, va, jau rado darbą firmoje, sako, aš jau direktoriau kitą metą galėsiu tik vieną popietę, o ne dvi dienas. Man reikia kito specialisto. Jeigu paskambintume į atskirus fakultetus, universitetų, visų inžinerijų, tai kaip pas jūs, gal galima būtų kokį dėstytoją, nors kažkiek tai pakviesti į mokyklą, kad jisai su moderniau paaiškintų tai, kas vyksta versle. Sako, mes šiuo metu turim 3-4 laisvus etatus. Nėra specialistų atskirais epizodais ir trūksta firmose, trūksta universitetuose. Be abejo, mes mokyklose gal ne taip stipriai, bet jaučiame tikrai, ypač gamtos mokslų, tiksliųjų mokslų, reikia ieškoti, augintis. Dar, žinot, yra kokia problema, sako, po 22-23 metų mes pajusime, kad nemažai senosios kartos mokytojų išeis į užtarnauto poilsį, arba mes tenksimės jų neišleisti, nes aš tikrai turiu keletą mokytojų seniorų, tai norėčiau, kad jie dirbtų ir dirbtų. Šiame turim sudėtingą tokią situaciją, kad elektronikos sistemų inžinierius, elektronikos sistemų mokytas, ilgametis mūsų informacinių technologijų mokytas, sako, aš turiu jau išeiti. Negaliu, sako, aš pavargau. Jam pakeisti vėl yra iššūkis. Mūsų laikas jau beveik į pabaigą, dar labai trumpai, ar nenutiks taip, nes kai kurie skeptikai apie tai kalba, kad dabar yra toks bumas inžinierinių mokslų, informacinių technologijų, praeis dešimtmetis, reikės visai ko kito. Na, žinot, jeigu žinotume tą visą ateitį, tai galbūt kitaip elgtumėmės, bet pasaulinės tendencijos, pasaulio rinka, visi sako, kad inžinierių reikės, bet visi sako, kad reikia moderniai mąstančių, komunikuojančių, turint valdančių naujasias žinias, naujasias technologijas ir svarbiausia tų žmonių, kurie turėtų gebėjimą mokytis, nuolat mokytis, nepertraukiamai. Nebus tai, kad pabaigiau universitetą, vat, išmokau keletą ten programų kalbų ir to baigta. Ne, nu, tai yra nuolatinis procesas. Kągi, dėkuoju Jums labai už pokalbį ir už Jūsų įkvėpimą, o aš priminsiu klausytojams bei žiūrovams šiandien laidoje. Ekspertai patarė apie tai, kaipgi sudominti moksleivius tiksliaisiais mokslais ir kodėl svarbu apskritai tiksliųjų mokslų mokyti mokyklose. Kalbėjome su Kauno technologijos universiteto inžinerijos licėjaus vadovu Dainiumi Žvirdausku. Dėkuoju Jums ir gražios Jums dienos, klausytojai. Laidą Ekspertai patarė pristato Kauno technologijos universitetas. Ekspertai patarė.